Aš esu Vilija Blinkevičiūtė, Lietuvos socialdemokratų partijos narė. Mūsų partijos numeris Europos parlamento rinkimuose yra labai geras. 10, kitaip sakant, tiesiai į 10-uką, to ir tikimės. Pirmiausia, aš kviečiu mūsų jaunimą būti aktyviais ir balsuoti rinkimuose Europos parlamentą, todėl kad Europos parlamentas yra vienintelė pasaulyje institucija, kuri renkama tiesiogiai ir kuri atstovauja net 500 milijardų ES piliečių iš 28 valstybių. Ir kiekvienas klausimas, kuris yra svarstomas Europos parlamente, tiesiogiai paliečia ir jaunus žmonės. Mes socialdemokratai visą laiką buvom, esam ir būsim už jaunus žmonės. Ir labai daug kovojom dėl papildomų lėšų ir papildomų galimybių jaunimui, kad jaunimas galėtų mokytis, lavintis, galėtų keliauti, kad nebūtų diskriminuojamas, kad galėtų įsidarbinti. Nes iš tikrųjų mes, socialdemokratai Europos parlamente, pasiekėm, kad jaunimo užimtumo garantijai būtų skirti 6 milijardai litų, o peržiūrint biudžetą tikimės, kad ta suma gerokai bus didesnė. Kitą dalyką galiu paminėti, kad mes, socialdemokratai, labai aktyviai buvom už svarbę jaunimo mainų programą, tai yra už Erasmus Plus programą, kur net 40% daugiau yra šiuo periodu numatoma lėšų. Tai būtų iš tikrųjų be galo didelis automobilis, kokiu dar niekada ir niekur nebuvo.